Sveiki. Lapkričio 19 diena. Devynios valandos 30 minučių, išleisim pateles paskraidyti. Vakar jų neleidau. Visoka, 4 laipsniai tik šilumos. Apniukęs dangus, tokia dulksna. Štai matom pagal tą vėliavėlę, kad yra vėjukas. Jisai rytų pietryčių krypties. Vakar buvau patinukus išleidęs, bet jie irgi nenoriai ėjo taip iš balandinės. Paukščiai baiminasi vanagų. Na, bet truputį tegul paskraido, kas nori, kol valysiuos. Matau 6 danguje. Po truputį, kas norės, paskraidys. Būrelis didėja. Prisijungia nauji paukščiai. Drėgna.
štai paukščiai skraido, o aš eisiu darbuotis. Šalta stovėti, drėgmė tiesiog skverbėsi. Tokia vėsa jaučiasi. Dėkui, kad žiūrite. Gediminas, Lietuva, Bagaslaviškis, iki kitų susitikimų.